Toliau, kokios gairės taikomos rytų partnerystės su Rusija klausimu? Ar Lietuva siekia glaudesnio bendradarbiavimo, ar atvirkščiai didesnės ekonominės autonomijos? Ką aš galiu pasakyti apie Rusiją? Vienokiu ar kitokiu būdu aš būčiau palietęs tą klausimą. Rusija be abejo yra dalykas, kurio Lietuva niekada negalės apeiti ir kuris Lietuva yra labai svarbus. Viena vertus, Lietuva kalba su Rusija dabar, ne, kalbant paprastai, Briuselio kalba. Vienas iš mūsų pliusų yra tas, kad dabar mums nereikia desperatiškai išmokti kažkokią tai unikaliai savitą, tokią labai lankščią kalbą, kuri padėtų mums. Mes kalbam laikydamėsi oficialios raidės. Taip, kaip Briuselis nusprendė, taip, kaip yra nuspręsta Europos Sąjungos taryboje, kaip yra nutariama Europos komisijoje, ir tai yra labai gerai. Mes išsaugom orumo, mes elgiamės oriai, mums nereikia būti šokdinamiems, ir ta logika, kad didelė valstybė kalba su maža ir mažoji labai stengiasi, ačiū Dievui nebegalioja. Lietuva oriai atrodo prieš Rusiją. Bet kita vertus, tai neįsprendžia ilgalaikių problemų, nes Lietuva be abejo nori Rusijos asmenį turėti geranorišką kaimynę, didelę valstybę, kuri šalia savo nuostabios kultūros, labai turtingos nuostabios kultūros, galbūt dar pasižymėtų ateityje, daug dieve, ir tais demokratinės politikos standartais, kurie yra taikomi europiniam valstybėm. Jeigu tai būtų, tai būtų galima kelti šampano taurę už gerą kaimynę, geranorišką kaimynę, su kuria ateitis darosi visiškai prognozuojama ir gera. Žinoma, tam reikia dirbti. Rusija yra nauja, galima sakyti, valstybė po sovietiniai erdvėjai. Ir tų viražų ir dramatiškų pokyčių joje buvo ir dar bus. Tuo aš nebejoju. Ir aišku, mes visi turime būti suinteresuoti, kad scenarijus būtų kaip galima geresnis vardan rusų tautos ir vardan visų tautų ir kultūrų, kurios gyvena Rusijos valstybėje, ir vardan kaimynų ir pačios Europos. Man atrodo, Rusija yra įrodžiusi, kad demokratinė politika yra įmanoma ten. Jelcino epochoje buvo labai gražių akimirkų, kada Rusija buvo tikrai jaudinančiai demokratiška ir netgi romantiškai demokratiška valstybė. Bet dėja, pereinamasis laikotarpis ir transformacija pakišo taip pat koją Rusijai ir man atrodo, kad prezidento Putino atėjimas ir jo sėkmė ir buvo sąlygota to, kad žmonės pasilgo aiškumo ir griežtos rankos. Na, ta griežta ranka dėja turi kartais daugiau neigiamų padarinių negu teigiamų. Dėl to aš manau, kad ir kaip būtų, Lietuvos kūrybinga pozicija Rusijos atžvilgiu gali būti tokia, kad Lietuva gali mėginti siųsti signalus Rusijai apie tai, kad Rusija, jeigu ji artėtų prie Europos Sąjungos, būtų traktuojama kaip labai gerbiama partnerė, kuri galėtų tikėtis ypatingo statuso. Jeigu mes tokius signalus sugebėtume siųsti, galbūt iš tikrųjų tada Rusija netraktuotų Baltijos valstybių kaip savo didžiausių priešių. Jūs žinote, kad apklausos byloja Rusijoje, kad po Amerikos didžiausiam priešiam, antagonistėm, Rusijos publika, bent jau masinė publika, laiko Baltijos valstybė su Lietuva prieš akį. Na, aš abejoju, ar Lietuva yra tas vanagas, kuris jau taip klaikiai nekestų Rusijos. Man atrodo, kad čia yra mitas sukurtas propagandistų. Bet faktas yra toks, kad Lietuva gali kūrybingai žvelgti visą šitą reikalą ir siųsti signalus, kad Rusija gali priartėti prie Europos Sąjungos, gali būti traktuojama kaip partnerė. Ir ką gali žinoti, pasauliui keičiantis, kada vis daugiau įtakos ir galios įgys Kinija, Indija, Brazilija. Ką gali žinoti, gal pati Rusija bus suinteresuota šlietis ne prie Kinijos galios, o prie Europos. Man atrodo, tai būtų labai logiškas scenarijus, lieka laukti, kol tik tai pati istorija atsakys į šitą klausimą ir šitą dilemą.